Gerą vakarą, bet safe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai. Sveikiname su jumis iš žiemiškos Klaipėdos, iš Švyturio arenos, kur netrukus šeimininkai Klaipėdos Neptūno krepšininkai. Ir tai nėra, kaip žinia, didžiąją dalį žaidėjų pakeitė. Arvidas ir gauna bloką nuo Austino Vailį, žaidėjas, aukštūgis pasižymė. Arvidas, vaidu į krepšį. Įpratome, pastaruoju metu nemažai matyti Arvidą 3 prieš 3 krepšinį, o čia klaida ir Žygimantas Janavičius greitoje atakoje. Dar vieno šanso varžovams nusteigia Arvidas. Drąsiai Darius Arvidas ir jo 3 taškis dabar. Komanda yra atkovojusi. Lykys. Vailiai. Nėra pražangos prieš Vailį, o Oskaras Pleikys atkovoja kamuolį puolime. Tai to padaryti nepavyksta. Janavičius ir apsigynusi. Klaipėdos Neptūno komanda tranzicijoje puola greitai. Molinkas, Vaitas, aštuntasis. Neptūnas greita ataka, pasiliekant laiko savajam atsakymui dar po varžovų. Iš polio Andersonas dabar jau ieškojo metimo. 3 plus 1. Štai taip. O stadijoje atstovaujant dubleriuose. Bausdavo varžovus su vidutiniais metimais jis, o čia Oskaras Pleikys. Mirdžiūnas, atakuojamas 2 prieš 2 Giedrius Bergaudas, Vailiai. O toliau dominuoja tiesiog baudos aikštelėje Oskar. Vienas šansas. Na, šiek tiek užstrigus. Ir statistika, kalbant apie žaidimas dublis, jau šio aukštaudio sąskaitoje. Oskaras Pleikys ir dabar jau yra 2 plus 1. Štai tai, krepšininkas. 13 taškų, Andersonas bando užbaigti ir užbaigė kelinį tiksliai. Labas, Gasne. Gušė užtvara, iš kurios kliūna. Darius Arvidas ir Deividas Gailius. Pataikė. Dar 6 minutės. Pagrindinio laiko. Andersonas iš 3 taškų zonos ir štai taip. O Lapas Gas visa komanda gynyboje atkovojo 23, iš viso 32, čia Vailiai dar pelno. Paaišku šeimininkai, dar viena Vailiai tvirta užtvara, norėtų pražangos puolime, priniečiai tačiau. Andersonas, Arvidas, iš 3 taškų zonos, Darius Arvidas priverčia mane švelniai. Rungtynių ketvirtajame kelinėje, rungtynių, kurias Neptūnas laimė ir kurios bus pažymėtos įspūdingų Austino Vailiai. Statistinių pasirodymų 38 naudingumo balai.